Prieš pradėdamas šitą video noriu Jums pranešti, jog užsukimėte į ukotechnika.su puslapį, kuriame Jūs galite kelti skelbimus nemokamai ir čia Jūs galite rasti absoliučiai visus skelbimus susijusius su žemės ūkio technika. Linkas aprašė. Sveiki visi, su Jumis aš Poisakimas. Šiandien aš žaidžiu bei filmuoju Farming Simulator 19 iš dar vieno sezono. Pirmąjį epizodą. Neskubėkit galvoti, kad vėl pakeičiau sezoną. Ten tas sezonas irgi liks. Bet dabar aš galvoju jau tokį dar vieną sezoną parinkti. Iš tikrųjų šitas sezonas bus kaip ir į sovietinę pusę toks labiau. Season modu. Mėginsiu su sezonais pažaist. Iš tikrųjų, va tokia pradinė technika, aš nieko nepirkau, tiesiog buvo tokia pradinė technika. Pradėjau su farm manageriu ir turim dar 1 250 000. Tai va, turim tokį, turbūt, nežinau, galbūt, dabar per šį video dar pasiliksim. Taip, čia sielkas maždaug tinka. Kas čia, kederis, bizono kombainą turim tą mažiuką jo, priekabos tinka. Šitas kultivatorius tinka. Jo, tiks plūgas, galbūt biški didokas, nusipirksime, jeigu reiks mažesnį. Tas dabar bus nereikalingas. Čia turbūt ne mūsų, neįlipamas. Jo, čia tiesiog taip pastatytas. Iš tikrųjų, čia yra kažkoks... Va, vėl Kopolska. Žodžiu, kažkoks lenkiškas žemėlapis, nes tokio kaip rusiško, maždaug tokio nedidelio nelabai radau. Čia yra labai maži laukai, iš tikrųjų, bet norėjau tokį, vat... Nedidelių laukų dar tokį mažiuką mepą. Bet dar buvo Kazakstanas, bet dideli laukai baisiai, rusiškas. Dar buvo rusiškas Kazakstanas, bet labai dideli laukai, žodžiu, tai ne kažką. Gerai, dabar iš pradžių apsivažinėsim. Blemba, galbūt reiks pasilikšti, džendyrą iš tikrųjų krauti, nes aš, man atrodo, nieko gero neturiu krovimui. Tai va, žodžiu... Dabar aš bandau pastoviai laikyti kontentą. Iš tikrųjų nusprendžiau, kelsiu į savaitę 2 kartus. Ir bus pirmadienį ir ketvirtadienį. Ir taip, kelsiu visados 12 valandą, žinokit. Tai visados galit laukti mano video pirmadienis, ketvirtadienis, 12 valandą. Tikrai stengsiuos jau dabar pastoviai taip kelt. Nes aš žiūriu, kad man taip dar taip tikrai gan spėjo. Padoriai taip ir dar visai neblogai žirgaunasi. Gerai, važiuojam, apsižiūrėsim biškiai, reikia įsijungti mapą, iš tikrųjų pirmą kartą kai važiuojant. Bet dabar mes laukų turim. Ne, mes laukų neturim, iš tikrųjų galim važiuoti nusipirkti kažkokių laukų. Važiuojam dabar. Realiai dabar norėčiau, kad dar nelabai toli kur nors nusipirkti lauką. Tai pasiimsim iš jūsų, negan nelengva, tiek daug laukų kai yra. Tai nu, nusipirksim dabar 7 ir 6 laukus. Pažiūrėsim, va, šitas turim 5000, šitas 24. Nu, pradžiai 2 laukelius turim. Galbūt dar kokį vieną reiktų pasiimti. Galbūt žolės kokį laukelį. Jo, galėtume žolės realiai paskui pardavinėsim. Tai čia yra 18 laukelis, 16, nusipirkim. Nes aš mėgstu šiaip su žolė dirbti. Gerai, apsisukam laukuose. Dabar per šitą video, taip palauk, dabar ką mes iš jūs galim tada sėti? Ar iš jūs mes kažką galim sėti, dar neaišku čia. Taip, Alt-S. Prie 4 laipsnių šilumos mes kažkaip nieko sėti negalim. Nei barliai, nei kažko. O aš pamėginsiu dabar šiek tiek palaukti. Iš tikrųjų varom į fermą. Susižiūrėsim, dasipirksim, ko reikia, galbūt kai ką parduosim, ko nereikia. Sakau, nu, tikrai bus. Bus jau toks kaip ir sovietinis. Bet... Galbūt dar šitą skaudžindyrą pasiliksim, nes man kažkaip nesu jau daug bandęs žaisti per 19, tai patiko. Iš tikrųjų, kokią naują jėną sužinojau iš farmingo, kad
Platinum Edition bus, jau bus aprūvinti, o čia oficialiai bus jau klasai. Tu prasme, farmingė jau bus oficialus, kaip oficialus brandas, nes dabar, pavyzdžiui, klaso nebuvo. Ir visi, kai kažnekėjo, kad iš viso tipo nepaims, nes tai turi savo atskirus žaidimus, bet į farmingą perėmė iš tikrųjų, matyt, pasirašė sutartį ar kažką tokio, kad leistų tą brandą, bet iš tikrųjų smagiai bus tada. Man atrodo, kad šitą Platinum Edition išleis kažkur irgi apie lapkričio gal mėnesį, iš tikrųjų nieko dar tiksliai nežinau. Tiesiog tokias, nu, mačiau tiesiog, kad tikrai bus Platinum Edition, bet kada, tai taip ir nepasižiūrėjau, realiai tiksliai. Gerai, iš tikrųjų, ką mums galėtume pasidaryti išsikultivuoti, nes aš žiūriu, kad nelabai šitas tinka čia, ne? Šitas teialka netokiem darbam. Palauk, mes tiek dabar sėti negalim, tai mums reikia išsikultivuoti. Kultivuosim dabar su Džoniu. Gerai, ką čia turim, ai, turim dar keisiuką tokį, šitą. Vietoj ten tų dviejų mes jaučiu pakeisim į belarusus. Pabandom. Šitą parduodam ir šitą parduodam. Tai va, šitas video bus toks pradinis ir susipažinti su viso mapu ir, ui, dar biškį padirbėti spėsim. Tai va, sakau, mano grafikas bus pirmadienį, ketvirtadienį, 12 valandą, du video per savaitę, nes tikrai dabar dar kol dirbu, tai dažniau tikrai negaliu. Galbūt dar įsivelsiu tarpą kur nors, kad streamą, iš tikrųjų... Galvoju, galbūt dabar gausis taip, kad pavyktų su kitu internetu šiek tiek pastreaminti. Tai iš tikrųjų man būtų įdomu jūsų nuomonė, ar jūs norėtumėt, kad būtų streamai, pavyzdžiui. Ar jums būtų įdomu, ar jūs žiūrėtumėt. Čia mano gerai žolės laukas. Man čia jaučiu reikia tada sukti štai šį čia. Arba aš jau pravažiavau tai sukimą, ar ne, kaip čia. Lak, čia labai painiai kažkaip. Gerai. Man atrodo, kad aš pravažiavau, ar ne, ar aš nieko nepravažiavau. Ne, nu tai... Tai man va ši čia reikėjo suktis. Dabar ši čia tiesiai. Na va, maišaus aš labai čia. Va, dabar šičiu suksim. Gerai. Kažkas man sakė, susitvarkyk su vairo garsu. Nu, žinokit, aš tikrai pats suprantu, kaip nervuoja tas garsas. Bet aš nieko tiesiog negaliu pakeisti. Galbūt, jeigu nusipirks naują mikrofoną. Va, bus rimtai naujas donation goalas apie mikrofonui. Tada, kai stovas bus, tada gal stovo ir nesigirdės taip. Pamėginsim uždėti filterį ten, kad tyliai būtų. Tai va, sakau, o šiaip tai parašykit, ar jūs žiūrėtumėt mano streamus. Streamai irgi nebūtų dažnai į savaitę, nu, galbūt išeitų po vieną, bet ir tai nebežadu, kad kiekvieną savaitę būtų. Ir aplamai kaip čia man su internetu. Realiai, jeigu būtų man pastovui toksai greitas internetas, iš tikrųjų kaip normaliai, aš tikrai daug daugiau streaminčiau. Iš tikrųjų, aš manau, kad galbūt netgi streaminimas, aišku, irgi, aš negaliu sakyti ir neįsižeisti, kad sakau, ten yra nelengvas darbas. Iš tikrųjų, ten irgi yra labai sunkus darbas, nes reikia išbūti, pavyzdžiui, irgi streamę, nes streamas vyksta tikrai minimum po porą valandų iš geresnių streamų. Tai irgi ten reikia išbūti. Ir video filmavimas baisiai daug jėgų atima. Iš tikrųjų, nes reikia nufilmuoti video. Aš dažniausiai, pavyzdžiui, filmuoju video, jis tikrai būna virš valandos. Nes, nu, neina nufilmuoti video, nes labai daug išsikarpo. Pavyzdžiui, paskutinį video, kur aš rulonus vežiau,
Aš filmavau, prifilmavau ten valandą 15 ar kažkiek bendrai, ar netgi daugiau. Bet išsikarpė ten liko virš 20 minučių ten, nu tai suprantate irgi. Dėl to irgi reikia daug prisifilmuoti. Sakau, šiandien nesupykit dėl to džendyro, nes aš žinau čia kaip yra, kaip bus, kaip ir sovietinis. Ir iš tikrųjų, ką aš dar norėjau padaryti, kad... Ką aš sakiau, kad padarysiu. Čia aš norėjau žaisti realiai on hard. Ekonomika, va. Padarysim on hard. Aš tiesiog mėgstu išsisaugoti, kad būtų. Štai va. Dabar bus ekonomika žymiai, nu, kuo labiau žodžiu, labiau artimesnė. Žodžiu, bus sunkiau. Čia tikrai bus iš tikrųjų išbandymas. Na va, jau po biškį šyla oras, matau. Žiūrėkite, jau 9:30 ir jau yra 3 laipsniai. Bet sėti dar negalime, nes aš jau čia maždaug bandau susigaudyti, kažką aš suprantu čia. Tuos laipsnius čia. Kad galima ten sėti. Na, iš tikrųjų, sakau, per laiką priprasim vis tiek. Iš tikrųjų, sakau, dėl multiplayerio, sakau, nepykit, žinokit, nu, niekaip aš dabar negaliu, kai dirbu. Nu, neišeina niekaip, nes, nu, tiesiog mes nesuderintume laiko. Savaitgalį atvažiuoju, šeštadienį ilsiuosi, dabar yra sekmadienio vakaras. 8 valandos vakaro. Ir aš filmuoju šitą video. Filmuoju šitą video, dabar vėl eisiu naktį sumontuoti. Tada rytoj 12, tai yra pirmadienį 12 įkelsiu. Ir dar reikės man vieną rytoj nusifilmuoti, nes aš antradienį vėl išvažiuoju. Tvarsime vėl nusifilmuoti, susimontuoti ir kelti ir padaryti, kad jisai jums pasirodytų ketvirtadienį 12 valandą. Iš tikrųjų jūs esate žiauriai awesome. Dabar kur keliu paskutinį mūsų penktąjį epizodą, tai per 4 valandas surinkom jau 100 laikų. Dabar yra 220, bijau sumiluoti 7, man atrodo, laikai, tai iš tikrųjų jūs esate awesome. Ir mum iki 3000 subscriberių, nežinau, ten betrūksta ar 30 ar 40 subscriberių. Tai žodžiu, aš jaučiu, manau, galbūt netgi jau ta proga, 3000 subscriberių proga, padarysim streamą. Tai va tokia, galbūt bus įdomiau. Galėsit su manim pašnekėti transliacijoje. Su manim galėsim padaryti kažką, žaisim kažkokiam galbūt tai, va, iš tų mapų. Online tai tikrai nepažadu multiplayer per streamą, nes jeigu man jų streamą išvežtų internetas, čia jau būtų žiauriai, žiauriai gerai, tarsi ir nelagintų ir su normalia kokybė. O jeigu aš dar multiplayer pajungčiau, tai man, nu, niekaip čia nėra šansų, kad man tiek išvežtų. Internetas. Iš tikrųjų galvoju pasiimti galbūt kitą internetą, vien tik tai savo, pavyzdžiui, filmavimui. Ir kad streamus galėčiau daryti. Bet irgi man reikia tada... Reikia kažkokį donation goalą galbūt padaryti. Jau, sakau, mažiau negu 40 subų liko iki 3000. Iš tikrųjų, jūs nuostabus esate, aš sakau, nes... Nu, aš tiesiog nemoku išsakyti. O tas hype'as iš tikrųjų. Aišku, man jau 3000 subų, jau žinojimas, kad kažkas seka 3000 žmonių, tai jau yra insane iš tikrųjų. Aš sakau, šiaip visų laikų tikslas man yra pasiekti 10 000. Aš manau, su farmingu Lietuvoje pasiekti 10 štukų čia būtų insane.
Aš taip ir mėginsiu dabar po biški kilti tais laipteliais. Nėra čia ko per daug, kaip sakant, išsišokti. Tiesiog po biški kilsim, kilsim. Ir su jumis užaugs ir mano kanalas. Aišku, kuo jūsų daugiau, to visiems linksmiau, ne. Tuo labiau streamus galbūt, sakau, pradėsiu. Jeigu išeis, sakau, dėl multiplayerius nepykit, nes užimtumas dabar yra baisiai didelis, žinot, prasidėjo visi darbai žemės ūkio, tai... Tai žinot patys, manau, kas tikrai ūkininkaujat arba dirbat pas kažką, tai tikrai, manau, suprantat. Ir aš taip sakau, stengiuosi čia vat filmuoti. Tai va, žiūrėkit, jūs apimtą lauką, einam į pabaigą. Jau buvau, kokias, dvi trečiasios lauko esam sukultivavę. Ir vis dar negalim iš tikrųjų sėti. Aš galvojau, gal tu pačiu pasėt būtų gerai. Bet kad nelabai žiūriu čia, ne? Nelabai kažko nešyla žemė. Nu, realiai jo, žemė tai greit nešils. Iš tikrųjų, mačiau, kad einu nustatyti dienas, per kiek tipo keičias, tas tipo sezonai. Tai aš mačiau, nustačiau ant 6 dienų, aš nežinau, ar sezonas pasikeis, ar tik tais čia to, pažiūrėjau, būna early spring, tai gal bus per vidurį tas tipo laikotarpis. Tas yra ankstyvasis dabar pavasaris, paskui galbūt ten keičias. Žodžiu, dar reiktų gerai išsitestuot. Bet jau bus baisiai įdomu. Iš tikrųjų, įsirašiau modą dar su kažkiais vaisiais. Galbūt pradėsim su vaisių, gal gamybą dar kažkokią. Nu, žodžiu, plėstis turim tikrai kur. Tobulėti. Šitą, manau, tikrai neliesiu. Jeigu reikės multiplayer žaisti, žaisti ten tą mapę. Šitas bus grinai mano privatus, kad galėčiau su season žaisti. Nes tikrai čia maži laukeliai, tai aišku būtų gal irgi įdomiai, bet, na, nemanau. Nebent padarysim streamam kokiem, arba tiesiog kokiem atskiriam video multiplayer. Tai žodžiu, jo, sakau, iš tikrųjų norinčių buvo begalė. Virš kokie 20 tai tikrai. Nes visi rašo, noriu pažaist. Sakau, aš dabar esu užsiemęs, tai nenoriu prisižadėti bereikalingai daug. Bet kad pažaisim, aš jums garantuoju, kad bus video tai tikrai su multiplayer. Tiesiog čia yra laiko klausimas, nes dabar esu, sakau, labai užimtas. Tai va. Na ir va, kiek čia beliko. Gerai. Na, manau, dar oras nesušilo. Paliksim galbūt kokį darbininką. Ir važiuosim, nusipirksim dar vieną serialą ir parsivarysim techniką. Belarusus tuos. Tai jo, reiks serialką dar pakeisti, aš turiu rusišką, man atrodo. Ta, ir jo, tada bus taip daug maž rusiška technika. Kultivatorius dar tokio rusiško kaip ir neturiu. Kol nerasim geros atmainos džendyrui, nu, pilnai išreikalau iš rusiškos technikos, tai nieko tokio, kad, nu, būsim tokio. Aš suprantu, kad galbūt sakysit, o, čia turi geresnį traktorių, bet aš jį nepirkau, čia buvo startiniam, tai jisai man labai patiko, kad buvo su frontaliniu, iš tikrųjų, jisai šeštukas, nu, čia yra, šeštos serijos, toksai prie mūsų ūkio tokio mažiuko bus pats tas. Ir manau, pasiliksim jį ilgam. Iš tikrųjų taip va. Na štai, paskutinė družikė. Paliksim tada, kad jisai kultivuotųsi ten tą lauką. Šalia šeštą. O mes važiuosim apsitvarkyti biškį ten namus, susistumti kaip mums ką reikia. Kombaino bizono dabar to bus per akis. Tiem dviem laukeliam. Paskui galbūt reikia žuoliams. Čia jaučiu žolę, kad nori gali pjauti, nelabai čia jaučiu yra skirtumų. Lemba, reikia pasidaryti screenshotą, žinot, irgi. Bus, nu, nelabai, ne, prie sovietinio ūkio toks screenshotas. Gerai, pasidarom. Gerai.
Nežinau, iš kurio kampo geriau, tai iš kelių kampų padarysim. Dabar pastatom. Iš tikrųjų, kitą video jau galbūt padarysiu, kurį rytoj filmuosiu ketvirtadienį, padarysiu jaučiu su video kamera. Dabar kaip tik kraunusi kamerą, turbūt jeigu viskas bus gerai, tai jok. Mėginsiu filmuoti su 60 fps kamera, kad gautųsi šiek tiek geresnis tas atvaizdavimas. Nes aš prie kompo, kur turiu kamerą, tai yra, jinai yra 30 fps. Iš tikrųjų, nu, nėra labai... Toksai nervuoja biškis striginėjimas, aš kaip pažiūrėjau senesnis video, kur aš filmavau su to vairu. Tai nervuoja va tas dalykas, bet... Nu, nežinau, iš bėdos tinka, nerealiai. Sakau, būtų gerai, aišku, atsinaujinti, tai... Na, bet ką padarysi, visko irgi neatsinaujinti čia taip greitai. Pabiški ir atnaujinsim savo visą įrangą. Kompo realiai dar galingumo kaip ir užtenka. Norėčiau galbūt dar RAM'us atsinaujinti, nes čia dabar aš turiu dar 3,8 GB. Norėčiau, kad šiek tiek greičiau veiktų, nes dabar vaizduškė gan... Tokiam farmingui tai tikrai gan nebloga dar yra, GTX 1050 Ti. 4 GB tai dar visai padori. Gerai, dabar pabandom. Jisai tegu čia kultivuoja, o mes keliamės va štai čia. Gerai, tą tada sejalką, pažiūrim ar tikrai turim, kad neparduotumėm tos. Bet aš nors, kad turėjau, tai tikrai. Dabar art galbūt būtų ir gailėję, bet nereiks dabar art. Susistatysiu aš pats, kaip man reikia dabar. Kad man būtų patogu. Aš mėgstu kažkaip jaukiai vienam kieme viską laikyti, o ne išmėtyti viską visur. Čia statysim pusantrinį. Lūgą galima šį čia palikti. Man patinka tokiuose, vat, nu, kai tokie žemėlapiai. Tokius į kampus viskas sudėt. Na va, jisai čia nemaišys. Gerai, pusantrinį pastatysim ne į garažą, o va šį čia. Kampukais taip išsiraitys, man taip atrodo. Jo. Viskas ok čia su juo. Gerai, centrinis tegu būna čia. Kombainui duris galima daryti, bet... Ai, mes čia atsirandom. O čia kas? Čia niekas, ane? Čia yra į vidų įvažiavimas. Duris paliekam atdaras, man geriau matyti, aš viską matau, kur kas yra. Šiaip priekabas būtų pratinga, kur nors čia įsivilkt. Tai... Čia džendyras mūsų dirba, šitas... Ai, reik parsivilkti, jo. Sėjimai. Ir vėl mašiną.
Nu, eik, eik, žmogai, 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 eik. Dabar reikia pasitraukti vėl nuo kelių, nes mane užkabins čia kai reikals. Aš pagalvoju, ar aš pro čia pralysiu. Toks keliukas, žiūriu, su duobėm biški. Šiaip turėčiau. Palei įdė... Jo, pralysiu. Sejalka, galbūt čia ir stumsime kaip nors. Ar kur man čia jie būtų kurtingiau. Nu, reikia suprasti, kad aš irgi čia per daug neįstumsiu visko. Ir irgi čia prisigalvoti, nu, tu biški nesąmonė šiuo. Gerai. Priekabas irgi eisim persivilkti į kitą vietą. Tai va, šitą video aš noriu pilnai susitvarkyti, kad man paskui būtų patogu dirbti. Ir manau dabar kelsim taip, vienas video iš čia, vienas video iš ten, vienas video iš čia, vienas iš ten. Kad būtų šioks toks kontrastas, nu žodžiu, kad, nu suprat, ką aš noriu pasakyti, kad nebūtų vien pavieniai ten tie video, ar vien tik šitie. Kad spėtumėm ir ten, ir čia pažaist. Nu, nelabai telpam čia. Ne, aš nieko gero nebus. Su to, tai reikia kažkur švilkties. O ši čia galbūt palikt kažkur. Karvę aš dabar vis tiek neturiu. Dabar bent jau neplanuoju greitų metų turėti ši čia. Blemba, jau čia reikėjo palikt. Tada mums reikia biškį apsisukti kitaip. Ir vat iš čia išsitiesint. Štai aš nežinau, kas čia per kultūrą yra. Čia žiūriu daug užsieto. Bet pavasarį, kad tokia būtų čia užaugę kažkas tokie, nu neaiškus. Neaiškus dalykai tokie. Gerai atgal. Na ir ten kas ten kederis beliko. Tai realiai galim tada kederį čia parvilkt, vat tą garažiuką. Ir palikt. Nes kederį be rodent vis tiek nereiks. Kad jisai mum, nors realiai čia galėtų būt, bet man dabar nereikia čia. Čia suvarysim, kai jau bus prasiplėtas ūkis. Žymiai daugiau. Arba čia realiai galim dar įstumti. Jo, čia bus geriau galbūt. Žemų, koks ilgas tas kederio vežimėlis. Matyt, tinka ir labai dideliem kederiam. Nors čia realiai ir to kederio vežimėlių nelabai tai reikia. Nes šiam tokie, toks mažiuks kederiuks. O turim ir silusą dėžę. Žodžiu, mepas tai tikrai pilnai paruoštas. Žodžiu, o dabar palaukti sėklą kažkur turėtų būti. Tos garažiukus dar reikia apsivaikščioti čia pasižiūrėti viską. Čia, man atrodo, sėkla, ne? Jo, čia, man atrodo, bus sėkla. O čia kas tokie bus per garažiukai? Šiaip savo, ne? Ar kažkas čia? Čia gali būti, žinok, kaip supirkimas šiaudų, man taip atrodo, nes noriu bet tiesiog šitai sukrauti. Aš atrodo, kad eitų paėmint, bet neleidžia. Kas čia galim pasižiūrėti? O, drabužiai, kaip visada pakabinti. Padžiauti supynės. Ir laukai. Kas ten kažkokie, galbūt, supirkimas kas nors. Čia kaimynai kažkokie. Žodžiu, varom pažiūrėti, kaip žendyrai mūsų sekas. Dabar paimam, pabaigsim mes. Pabaigsim, tada parsivarysim. Ir šitas video bus baigtas, nes eisiu dar sumontuoti. Na ir šitas video toks bus, sakau, kaip susipažinimai ir susitvarkymai visai mapą. Iš tikrųjų, tų milijonų turim, biškai galbūt per daug dabar taip. Bet aš manau, mes investuosim į kažkokius, vat, ar daržus, ar kokius šiltnamius, kad tiesiog mums eitų pinigai. Ir mes galėtumėm dirbti su savo techniką ir jo, aišku, galėčiau dabar belenkiek laukų prisipirkti,
bet irgi nereikia per daug norėti, tiesiog vis tiek aš noriu sezonais pirmą apsiprast. Tai va. Gerai, šitie apsikultivavo, čia viskas ok. Čia va, žiūrim miškelių, galbūt gal mišką reikės, aišku, nelabai vertinga, bet galbūt reikės pamėginti kažkada. Gerai, uibėma palikau družikį. Jo, matyt, arba ta žemės temperatūra šis per kokias kelias dienas tik sušyla. Nu, nes realiai, jo, čia ne oro temperatūra, jis taip greit nesikeičia. Dėl to sėti ne kažką. Aš tikrai nežinau, ar eina pasėti, pavyzdžiui, kad klaidin, nu, kai ne toks šiluma, ne pavyzdžiui, ne tokia, ar tiesiog čia. Matos, kažką žiūrėjau, aš mačiau, kad 15 laipsnių, ar kiek reikia, kad rapsam, ar kažkam. Tai žodžiu, ten jau turi būti šilta. Ne, nesutiksliai, rapsas kažką ten pamačiau tokio. Tai tikrai turi būti šilta, matai, kažkokiai kultūrai. Bet visiems kviečiam, rugiam, visiems čia gali būti, aiškis. Bent jau 5 laipsniai turi būti. Tai turbūt jau per kitą epizodą, jau kai filmuosim šitą epą, tai bus tikrai, jau galėsim pradėti sėją. Tai va, maros, kad mano tas sėjalkas turi, matrodo, tą sėjimo ir trešimo bendrai, matrodo, rusiškai šiaip turėtų. Aš nesu bandęs dar tam to modo. Ai, iš tikrųjų, ai, bet aš priekabas turiu, galvau, gal tokį ten ziluką nusipirkti. Nu, tai man bus matyti ateity, galbūt, jeigu reiks dabar dar, tik dabar dar nei kūlam, nei ką. Ir tas džionis visai neblogai turėtų patrauktas priekabikės. Na va, jau į pabaigą. Viskas detalu, nu, čia originalus modas, čia nėra, ne modas, netgi čia originalus traktorius išgėjimą. Sakau, dėl klaso, tai žiūrėjai fainai, iš man patinka šiuri klasai, kad jie bus dabar oficialiai, nereiks jokių modų. Visai neblogai. Aš paliksiu description'e video, galit pasižiūrėti dėl to, ten toks yra kaip, ne kaip intro. Yra čia toks anonsas į, jog bus, aš jį paliksiu. Sakau, ir žemėlapio linką galit rasti description'e. Kur parsisiųsti, nes manęs dažnai klausinėja, tai žinokit, dažniausiai aš palieku informacijas, kurias dažniausiai jūs klausite, viskas būna palikta aprašyme. Tai pirmą paskaitykite ten, o paskui klausinėkite komentaruose. Aišku, aš gal atsakau, man irgi yra malonu, galite rašyti, bet sakau, galbūt ten bus kokias parašyta, ko jūs norėjote ar kažką. O jeigu nerandu ten informacijos, tada jo, rašykite man į komentarus, tada atsakysiu. Gerai. Parvažiuosim namo dabar. Gerai, kad nėra platus nei kultivatorius, nei kad telpam visur ir viskas ok yra. Na va. Kaičiu įdomiai tūs apsukus. Ui, biškliau. Tūs apsukus įdomiai ir kaičiu. Nu. Šokinėjo ten prieš tai. O taip drrrrrrr. Numit, kai maksimum užspaudėl, taip ir yra. O, palauk, namai va ši čia. Įvarysim tada džionį į kiemą. Pilnas kiemas technikas čia. Net kabinsim dabar džionį. Na va, čia paliksim jį. Na tai ką, tai va, toks buvo pirmas video iš šito sąlyginai sovietinio sezono. Tai va, sakau, laikinkit, subscribinkit, prenumeruokit, dalinkitės, bei komentuokit, komentaruose, ką norit paklausti. Parašykit, ar norėtumėt, kad padaryčiau streamus. Ir sakau, mano bus dabar grafikas pirmadieniais, ketvirtadieniais, 12 valandą pastoviai, tada galėsit laukti mano video.
Na jo, ir kaip sakiau, kelsiu vieną tokį, dabar šitas išės pirmadienį, o kitas išės ketvirtadienį. Tai va, žiūrėkit, dabar gerai gausi, kadangi aš keliu du kartus į savaitę, tai pirmadienis bus tada sovietinis, o ketvirtadienis bus naujesnis, tas, nu, praeitas sezonas. Tai va, ir kaip visada sakau savo tradicinę frazę, baigiu šitą video, davai.